Sveiki, bičiuliai, su jumis dar viena autoplius.lt portalo paruošta naudoto automobilio apžvalga ir aš Gintenis apie jums pasakoju. O šiandien su mumis vos 4 metų amžiaus sulaukęs Citroen DS3. Mūsų išbandomas automobilis pagamintas 2017 metais, po kapotu slepia 1,6 litro darbinio tūrio dizelinį variklį su vos 99 arklio galiom. Barom ratai yra priekiniai, o greičių dėžė mechaninė. Tai yra pirmoji Citroen DS3 serija, tačiau automobilis, kurį matote dabar, yra jau, na, liaudiškai tariant, faceliftintas. Tačiau pats modelis, nors ir gamintas nuo 2009 iki 2019, na, tiesa, tais metais išriedėjo vos keli tokie modeliai nuo konvejerio, automobilis nebuvo populiarus ir tai, na, puikiai patys galite matyti iš to, kiek jų mes šiuo metu galime matyti gatvėse. Tačiau užsienio portaluose, kai kuriuose jau galima rasti ir 2020 metų DS3 Crossback modelį. Per visą gamybos periodą pirmos kartos Citroen DS3 būtų galima rasti net su 12 skirtingą galią turinčių variklių. Pats silpniausias bus 1,2 benzininis be turbinos ir generuos vos 81 arklio galių. Pats esu tokį vairavęs, labai vangus, absoliučiai nerekomenduoju. Pats galingiausias bus taip pat benzinos, tik tai 1,6 litro darbinio tūrio ir jis jau bus su turbina ir turės net 210 arklio galių, kas, na, tokiam mažam kėbului yra pakankamai įspūdinga. Žvelgiant į kėbulą iš priekio, man norėtųsi vartoti būdvardį keistas. Pavyzdžiui, na, priekinės lempos man labai neįprastos formos ir primena varlę. Arba, pavyzdžiui, šitos chromo apdailos visur, anoj pusė arba šitoj, kam jas šėdėti ir kam jos reikalingos. Bet įdomu tai, kad, pavyzdžiui, ant viso kėbulo niekur nerasit jokių Citroeno ženkliukų, visur bus tik tai DS grupės ženklai. Apskritai, na, kėbulas tikrai keistas ir man nelabai patrauklus. Žiūrint iš šono, automobilio kėbulas jau nebeatrodo toks keistas ir yra truputėlį panašesnis į mums įprastus miesto hatchbackus. Iš tikrųjų, nesu dviejų spalvų kėbulo fanas, bet man labai gražu, kaip štai šioje vietoje susijungia abi spalvos, padaryta moderniai ir iš tikrųjų įdomi. Toliau turim originalius 16 solių DS ratlankius, keletą chromo apdailų, na ir daugiau kaip ko nėra ypatingo. Tik įdomus faktas toks, kad pavyzdžiui DS3 niekur nerasit su 4 durimis. Jį galima įsigyti tik su 2 durimis, kadangi, na, kitokių ir negamino. Tačiau šios durys yra labai ilgos, todėl gali būti nepatogu atsidaryti, jeigu šalia stovi automobilis. Tačiau jeigu jo nėra, tai durys atsidaro labai plačiai ir, na, čia lips turbūt net pats didžiausias stambuolis. Na, o galinė dalis turbūt mažiausiai išskirtinė. Turim vieną nedidelį spoileriuką, bent jau man Renault Twingo primenančius žibintus, dar vieną DS grupės logo, keletą parktronikų ant galinio difuzoriaus ir mažą, bet tikrą duslintuvą. Pažiūrėkim, kaip atrodo vidus. Tai jeigu kalbėdamas apie kėbulą panaudojau žodį atrodo keistai, tai viduje galima sakyti tą patį. Nesakau, kad tai atrodo blogai, bet keistai tai kaip minimum. Pažiūrėkim, kokia yra kokybė. Na, čia tokia vidutinė, čia lyg minkštesnės detalės, bet lebančios. Vos 4 metų sulaukęs bėgių per metės irgi barška. Čia irgi visur krepždėsiukas. Nu, žodžiu, kokybė nėra tokia bloga, kokia įsivaizduotumėt, pavyzdžiui, Dacia automobiliuose, bet manau, kad vokiški konkurentai tikrai viduje bus kokybiškesni. O sėdynės ta vieta, kur iškart galiu dėti pliusą, nes jos labai minkštos, labai patogios, šiek tiek įrėminančios ir apskritai primena nedidelius foteliukus, nenorėčiau tokia namuose ir susidaro įspūdis, kad šitos sėdynės yra paimtos iš prabangesnio ir sportiškesnio modelio ir tiesiog įdėtos į šitą. Nu, viskas tiesiog labai gerai. Toliau keliavom prie multimedijos. Tai jinai nėra labai didelė, bet ir automobilis nėra labai didelis, tai sakykime, manau, kad dydžio tikrai užtenka. Visos reikalingos funkcijos čia yra ir telefono prijungimas, ir navigacija, ir netgi Apple CarPlay ir Android Auto funkcija. Bet vizualizacijos tokios skurdokos, veikimo greitis nėra įspūdingas,
O jeigu reiktų surasti kažkokius tai ypatingai svarbius nustatymus kažkur giliai, tai tikrai teks paieškoti. Ir kas man nelabai patinka, kad pagrindiniai valdymo mygtukai, kurie yra fiziniai, nėra po multimediją, o jie yra štai čia apačioje, kas, na, iš tikrųjų nėra labai patogu naudojimus. Po multimediją klimato kontrolės valdymas man atrodo labai gražiai ir labai estetiškai. Trys ratukai, viduryje ekranas, šonuose valdymo pagrindiniai mygtukai. Tai, manau, užtruksit kokią vieną minutę, kol suprasit, kaip viskas veikia, tai čia dedu dar vieną tikrai didelį pliusą. Vairuotojo rodmenys įprasti, analoginiai, turim apsukas, greitį ir dar vieną ekraną, kur matysit visą savo automobilio ridą, likusį nuvažiuotą atstumą ir kurą. Įdomu tai, kad borto kompiuterio rodmenys matosi multimedijoje ir viskas valdoma paspaudus štai čia esantį mygtuką keletą kartų, trip 1, trip 2 ir tam tikri dar keli duomenys. Labai įdomiai padaryta, bet viskas matosi aiškiai ir iš tikrųjų pakankamai paprasta. O vienos pagrindinės detalės mes čia neturim, tai yra multifunkcinis vairas, kas turbūt man asmeniškai būtų vienas kertinių momentų pirkti tą automobilį ar nepirkti, nes na, multifunkcinis vairas labai padeda nenusukti akių nuo kelio ir visada žiūrėti ten, bet visus pagrindinius dalykus valdyti štai čia. Bet pats vairas iš tikrųjų yra malonus lietimui, gražiai apsiūtas ir netgi su nukirsta apačia, kas na, leidžia turėti šiek tiek daugiau vietos kojams. Dabar pažiūrėkime dar, kaip jis nusistato. Tai, oi, tai ir prisistumė, ir prisitraukė, ir nusileidžia, žodžiu, patogią padėtį. Tikrai rasi. Dabar, kaip praktiški žmonės, dar pažiūrėkime ir į dėtuves. Tai duryse turim nelabai ilgą, bet priekyje tikrai plačią dėtuvę, tai galėsite įsistatyti kažkokį tai butelį, manau, be didesnių problemų. Toliau, kairėje vietoje jokios dėtuvės nėra. Turim dvi dėtuves čia. Dabar pažiūrėkime. Čia galima įsidėti kokį, nu, markerį arba pieštuką, nes telefonas įlenda tik tiek, neįsivaizduoju, kam jis skirta. Apačioje turim siaurą, bet, nu, kažkaip, sakykime, įdėjus telefoną, turbūt jis važiavimui netrukdytų, tai lyg ir viskas tvarkoja. Turim vieną dėtuvę po rankinių stabdžių, kur galim pasidėti kažkokį tai daiktą. Turim 12 voltų jungti USB ir AUX jungti. Turim miniatiūrinę dėtuvėlę, čia net juokinga, tikrai nežinau kam. Visiškai negilų pailgą porankį, kur galės įsidėti akinius nuo saulės, nes čia jokios dėtuvės nėra. Turim vadinamąjį bardačioką, labai gilus, tai sočiai daiktų prisikrausit. O skaudžiausia yra tai, kad automobilį nėra nei vieno podelio laikiklio. Tai ką aš veiksiu išvažiavęs iš McDonald'o? Gerai, pabandom į galą. Turiu pripažinti, kad kol kas viskas gerai, nes įlipti buvo tikrai patogu. Straukiu sėdynę, sėdėdamas pats už savęs, tai tiesiai sėdėti jau nebegaliu, turiu sėdėti bent jau šonu, kad nesiremtų kojos čia. Galva visada rėmėsi į lubas, ar čia sėdėčiau, ar čia, nu žodžiu, neįmanoma sėdėti patogiai. Taip, turim po greičio rankeną kiekvienoje pusėje, dėtuvėlė, sąžiningai gilė, po vieną kišenėlę už kiekvienų durų. Ir daugiau neturim nei porankio, nei USB jungties, nei padarios vietos pasidėti alkūnėm. Ir šiaip kas keisčiausia, turim ne du, o tris diržus. Ir spėju, kad tai skirta tam, kad būtų galima kankinti ne du, o tris žmonės. Nu, transmisijos tunelis pakankamai didelis, bet gal aš čia nelandžiosiu, nes nebus iš to prasmės. Bagažinės talpa 285 litrai, bet čia yra tiesiog bagažinė. Ir toj suprasit, ką jums noriu papasakot. Patraukim šitą dalyką nereikalingą iš vaizdo. Čia nėra nieko iš esmės, ko mums galėtų prireikti. Nei kabliukų, nei, nu, yra pora tvirtinimų, bet nelabai čia ką mes pritvirtinsim. Bagažinė gili, todėl krovinį iškelti ir įkelti bus sunku. Jeigu reiks daugiau vietos, atsilenkiam sėdynės ir turim didelį kampą, tai kažką įstumti vėlgi bus sunku. O dugnas, na, jis nėra dvigubas, jis labai sudėtingai šitą medžiagą pasikelia, čia yra atsarginis ratas, bet čia įsidėti, tai tikrai, tikrai nieko nestalpinsim. Žodžiu, tiesiog vieta padėti daiktą. Tai Citroenas yra tas automobilis, kuris dažniausiai nebūna susipykęs su komfortu ir būna labai minkštas, tačiau turi problemų, kas liečia valdymą. Tai šį kartą noriu labai pasidžiaugti, kad taip nėra ir apskritai mane labai džiugina geras komforto ir valdymo santykis šiame automobilyje. Iki komforto mes dar prieisim.
Bet kas liečia valdymą, tai iš tikrųjų automobilis pakankamai stabilus ir gerai stovi ant kelio ir įvažiuojant į posūkį galima tiesiog važiuoti drąsiai ir nebijot. Ir aišku, iki tokio stabilumo, kokį, pavyzdžiui, duoda minis, tai čia yra labai toli, bet nusipirkus tokį automobilį su ne tokiu, bet teisingu, pavyzdžiui, vien šeši turbo varikliu, tai jis gali būti ne tik smagus, bet netgi ir šiek tiek sportiškas. Nu, kas liečia komfortą, tai aš tiesiog nelabai irgi turiu kur kabinėtis, visi gulintis policininkai, kelio nelygumai duobės yra tiesiog sugeriami ir geriausia tai, kad sugeriami ne kėbulo, o puikiai dirbančios važiuoklės. Sandos ir trauka, tai prieš sakydama Sandos paminėsiu, kad mes važiuojam su 1.6 darbinio turio dizeliu, generuojančiu 99 arklio galias, tai borto kompiuteris Vilniuje rodo 4,5 litro 100 km, o aš važiuoju taip, na, sakykime, pakankamai agresyviai, tai manau, kad važiuojant ramiai galėtumėt važiuoti su maždaug 4 litrai 100 km, kas yra tiesiog tobula, jeigu taupot ar esat studentas ar apskritai renkatės automobilį pagal jo sąnaudas. O kas liečia trauką, dabar pažiūrėsim. Važiuojam 50 ir numinu dugną. Pradeda traukti 60, 70, 80. Na taip, sakykim, sąlyginai 99 arklio galios yra nedaug, bet kadangi automobilis mažas ir lengvas, tai na, kaip ir užtenka, jeigu baisiai nesat lakstantis žmogus. Na, o greičių dėžė arba sankaba yra 4 metų, tai bėgiai jungiasi labai labai švelniai, sankaba visiškai nejautri, tai čia problemų kilti neturės, bet kiekvieną kartą jungiant bėgį mane užknisa šitas barškutis, neklausykit. Trečias, ketvirtas ir kiekvieną kartą jisai barška. Nu, bet čia jau salono nekokybė. Matumas neblogas, šoniai langai labai dideli, dar čia yra priekyje tokie nedideli langiukai, kurie sumažina nematomumo zoną. Priekinis stiklas irgi didelis, tik kadangi pats automobilis mažas, šitas veidrodėlis gali retkarčiais sutrukdyti, jeigu, pavyzdžiui, žiūrėsit į šviesoforą ar kažkur aukščiau laukdami. Na, gale viskas bus tvarkoj iki tol, kol galinis keleivis nepaliks pakelto sėdinių atlošo galvos, tada aišku įteks nusileisti, kad vėl normaliai matytumėt per galinį langą. Na, o garso izoliacija tikrai neįspūdinga, girdisi iš karto vos užkūrus variklis, girdisi ir vėjo švilpimas, ir kuo važiuosit greičiau, to viskas labiau girdėsis, bet turbūt nieko kito iš tokios klasės miniatiūrinio automobilio su Citroen markės ženkliuku nereikėtų labai tikėtis. Žinot, važiuodamas pasiimti iš to DS3 nebuvau labai pozityviai nusiteikęs, bet skubu pripažinti, kad mano išankstinis nusiteikimas buvo klaidingas. Ir taip, automobilis turi prastokai veikiančią multimediją, gale vietos apskritai nėra, bet nepaisant mano visų prisikabinėjimų, na, išorė tikrai atrodo pakankamai neblogai, geriau negu vidutiniškai. O ir pats pagrindinis dalykas, ką turi duoti automobilis, tai jausmą važiuojant. Tai šis automobilis tą jausmą suteikia iš tikrųjų gerą. Todėl jeigu galvojot, ar išbandyti tokį automobilį, ar neišbandyti, tai kviečiu tą padaryti, nes manau, kad galit likti ir per daug nenusivylę. O aš jau šiandien atsisveikinu, susimatysim po dar vienos savaitės. Jeigu patinka mūsų apžvalgos, užmėskit liuksą ir gero artėjančio savaitgalio. Iki!